Labas dienas, brangus mūsų radio klausytojai, brangus ir nebrangus, brangus tie, kurie daug kainuojate, nebrangus tie, kurie niekui neverti visoje, bet vis tiek sveikiname jūs, nes eteryje paskutinį kartą laida tik į piki. Kodėl ganai paskutinį kartą? Labas, prie mikrofono viskutis, dakutis, prie kito knyslyjs. Paskutinė laida, paskutinė, daugiau nebebūs. Nebebūs daugiau, čia iki pigi laidų. Štai šiuo metu, šeštadienį nuo pirmos, nes vasarą mūsų laida, yra visai kita, ji papuola į vasaros ruščių radio centro tinklą. Tinklelį, kaip jam vadina ją? Tinklelis, tinklelis. Kai būna moteriškos pietkelnės tinklinės, tai čia yra. O taip pat būna tinklelis. O taip pat būna centro laidos. Krugelėms gaudyti. Tai taip ir mes... Та ми ще та тінкло

O iš papludimė. Tai bus tiesiog neslaidos iš papludimė. O į moterų plėsą eisim? Ne. Kodėl? Antilto stovėsim. Kodėl antilto? Ten palangos tilto pačiam, pačiam galelį įsirengsim tokį mažą, mažą postelį. Taip, jūs jums gelbėt. Taip, sėdėsim dviesiant vienos kėdutės, turėsim vieną mažyuką, mažyuką mikrofoniuką ir ilgą, ilgą anteną. Na ir transliuosime. Gelbėsim jūrą ir visas žuvėdas nuo pikto poliauto, jų teršinčių aplinką, metančių butelius. Gelbėsim Lietuvos gamtą ir gražai mūsų pajūry, pajūry. Na, Na, o dabar siūlau grįžti dar į pavasarį, į šią dieną, į šeštadienį ir artėja šventė. Reikia vaikus pasveikinti. Birželio pirmą dieną bus vaikų gynimo diena. Taigi sveikinam visus, kuriems reikia pagalbos. Ir aš manau, kad geriausias būdas vaikams gintis yra greitai, greitai užaukti ir patiems tapti kitų gynėjais. Nesąmonė, nesąmonė. Vaikų gynimo diena yra skirta tam, kad mes pagaliau pažiūrėtume, kad ir vaikai šalia mūsų gyveno, suprantytų. Nes tu pažiūrė, kaip suaugė ta šnai vaikuje ir nieko, nieko nebelieka, nebėra. Supranti? Tu taip manai. Nuo Birželio pirmą tai bus antradienis. Jeigu jūsų tėvai neišves jūsų laukai į tos renginius, kurie vyks visą dieną, visą dieną vyks Vilniuje, pavyzdžiui, tai jie tikrai jūsų negina. Iš kaulikit, kad išvestų, nes pirmą valandą ant Tauro kalno, ketvirtą valandą šitam Sereikiškių parke vyks koncertai, o nuo dešimtos valandos Sereikiškių parke galėsi dalyvauti rekordo dary. Žinai, kas yra rekordą daryti. Na, nelabai žinau, žinau. Na, jį iš kaladėlių šitų Lego go darysi didelį parazitą tokį dinozaurą, ar tai kokią tai rūpųšę darys. Didelę, didelę, didžiausią pasaulyje. Ir rekordas bus. O, tai. o kodėl jie nutarė daryti dinozaurą statyti, o ne, pavyzdžiui, didelį, didelį miškutį dakoti? Todėl, kad aš taip nesu, nesu patelęs savo to, ką promaušino su. Kaip padarė. dinozaurai. Taip, kaip dinozaurai, o, kad to. senais laikais padarė, va, tai jie jį įvyko. Supratau, sugrūdau. Reikia išmirti, kad paskui tave statytų iš kaladėlių pirmiausia. Reikia taip, išmirti. Ir reikia pirmą numirti, kad tau pastatytų paminklą. Taip, tai tiesa. Nes kas tau gyvagų statys? Ne, ne. Stai, toki, barbarai yra barbarai. Šiaip, va, kad važiavau pro kryžkalinį, bet apie tai papasakosiu uh, muzikinės pertraukėlės. Taigi, taigi pasilinksminkim.